pradėkim, gal tada dabar pradėti. O dabar tai pasakykite, ką aš turiu daryti. Tai aš norėjau pirmiausia jūsų paklausti, va, gal biškį dar kamerą pakelsiu. Esmėtame apie kiną, aš su jumis norėjau pasikalbėti. Jūs paminėjot, kad daug filmų sukūrėt, turbūt kaip scenaristė ir kaip režisierė tuose filmuose buvo. Tai kas jūs buvot vis dėlto, scenaristė, režisierė ar dar kažkas tuose filmuose? Ir scenaristė, ir režisierė. Viskas kartu. Ir dabar mes su jumis, kai tada kalbėjom, jūs jau ne kartą tą kalbą, man atrodo, sakėt, ir čia, ir ten. Pas mus, kiek filmų esat sukūrusi? 41. 41 filmas. Taip. Ir kada, kelintais metais pradėjot? 2001 ar 2000, negaliu pasakyti. Bet turėtų būti iš tam pirmajam, kur aš jums šiandien rodžiau, turėtų būti data. Lyg 2001 metai, kada buvo 90 metų choro jubiliejus. Bet tai senas choras turėtų būti, jeigu 2090 metų, tai 2000. Taip. O kas tai buvo per choras? Buvo labai jau stiprus choras, buvo 60 žmonių tame chore. Vadovavo ir Mikšys, ir Vaišys, ir Grigaliūnas, va šitokie buvo žmonės, kurie vadovavo ir dalyvavo dainų šventėje šitas choras. Vienu žodžiu, garsus buvo Lietuvoj, mūsų Šaukėnų choras. Ir buvo suvažiavę tų vadovų vaikai, kurie labai džiaugėsi ir jie buvo išsilavinę žmonės. Mikšys Zenonas buvo šitos radijo, nu, o vėliau dar truputį dirbo ir televizijos diktoriumi. Ir labai toks irgi pagarsėjęs, visi žinojo, kad tai kalba Šaukėniškis, Zenonas Mikšys. Nu, o žmonių buvo gana daug, suvažiavę senieji choristai, kurie net dainavo tas dainas, kurias jie dainavo chore ir gana gražiai nuskambėjo. Ir buvo, nu, paminima visi tie laikotarpiai prie kiekvieno vadovo. Tai vat, žmonės prisimena labai vat, teigiamai apie tą filmą. O kas buvo jūsų kolegos, kuriais jūs sukūrėt tą filmą pirmai? Tai kas filmavo. O filmavo tą pirmąjį filmą Rita Šiglinskienė. Tai vat ir buvo kažkoks tai ryšys, kada filmavo. O esat skaičiavę, kiek su Rita Šiglinskienė filmų sukūrėt? Nesu skaičiavusi, bet neypatingai daug. Kokie gal 3 filmai. Man atrodo, kad tik tai tiek. Buvo tik tai pradžia, bet taip kažkaip. Jinai turėjo savo tų visokių reikalų. Paskui kažkaip staiga. Pradžiai dirbom Rita Šiglinskienė, paskui jau prisijungęs Keberdienį su Zamaliu Antanu. Tai su jais dar keletą filmų filmavomės. Ir po to jau Ramūnas Narskis supažindino mus, taip seniūnas. Ir taip ilgą laiką su juo dirbome. Tik tai vėliau. Jau žymiai vėliau
kada jis buvo labai užimtas, tada susipažinau su operatoriumi Viktoru Gundajevu. Tai vat, ir su juo tai buvo irgi lengva dar dirbti, kadangi nebuvo tokio ypatingo tokio skubėjimo, o kada režisuoji, tada nori, nenori, turi apgalvoti ir kartais labai staigiai reikia sugalvoti ar pakeisti ką nors. Tai vat yra smagiau dirbti, kada truputį ramesnė padėtis buvo. Ir su Snarskiu taip pat man buvo labai lengva dirbti pradžioje, kada jisai nebuvo taip stipriai užimtas. Tik vėliau jau, kaip jisai taryboj pradėjo dirbti, paskui mokyklą, kokią jis ten buvo sukūręs, net nežinau. Jis keliuose mokyklose. Keliuose mokyklose. Tai jisai tada jau buvo labai užimtas, tik tai nuvažiuosi filmuoti, tik sekantis kadras, tai tiesiog nespėjai kartais net pagalvoti, kur čia būtų geriau, arba pažiūrėti, juk kartais užtenka atsistoti porą žingsnių iš kitos pusės ir matai tiesiog, kad čia gražu yra, o čia šiaip savo. Ir tai turi didelės reikšmės. Ir tada jau reikalinga režisieriaus ir operatoriaus labai glaudus ryšys ir susikalbėjimas. Labai stiprus. Nes kitaip gali tas filmas suskambėti ir labai gražiai atrodyti. Ir gali jisai būti tik šiaip savo dokumentinis, bet koks. Nu, bet turbūt su Snarskiu daugiausiai nufilmavote. Daugiausiai. Daugiausiai filmų tikrai net nesuskaičiavusi, kiek tų filmų, bet gan daug, daugiausiai, vienu žodžiu, kiek mes dirbom, tai su juo. O moksleiviam tenka parodyti tuos filmus? Žinoma, visą laiką stengiamės visada, kad jie matytų tai, kas yra. Tik gaila, kad aš neturėjau tų techninių rakandų, su kuriais būtų galima parodyti tuos filmukus, reikėdavo prašyti jau, kad kas nors parodytų. O šiaip tai, vat, labai būtų gera. Ir mūsų filmuose yra tokių gabaliukų, kuriuos galima atskirti. Pavyzdžiui, tarmių aiškinimui labai gražu būtų. Irgi dvi moterys labai gražiai žemaitiškai duoda, juk praeis keletas metų nebus tokių žmonių, nes jaunimas nebekalba žemaitiškai ir nebus nieko gražaus pasižiūrėti, kaip anksčiau mūsų protėviai dirbo, kaip kalbėjo, ką turėjo tuo metu. O ten kaip tik tai parašiau tokį, nežinau, kaip čia pasakyti, gabalėlį tokį, kad moteris kalba, kokie buvo pirmieji rodomi filmai Šaukėnuose. Ir kaip žmonės žiūrėjo, ir kaip stebėjosi, ir kaip jiems buvo įdomu. O čia kuriam filme buvo? O čia buvo, kada kalbėjom, kada filmavome Giriškių kaimą. Ir paskui dar pakartojom turbūt tą patį Rosino, profesoriaus Alberto Rosino filme, kada buvo šventintas tas paminklinis akmenėlis Naujų Šaukėnų kaime, jų giminėje. O sakykit, kokį gal filmą išskirtumėt, laikytumėt, kad jūsų geriausias yra, ar mėgstamiausias jūsų, galbūt ne geriausias, bet šiaip jums labiausiai patinka? Nu, žinot, kaip čia pasakyti.
Taip kaip motina turbūt turėtų 5 vaikus ir klaustų, kuris dabar geriausias tas vaikas yra, mamai būtų sunku pasakyti. Vienas vienoj pusėje geresnis, kitas kitoj pusėje, trečias trečioj. Ir svarbiausia, kaip padarai filmą, tai pirmiausia, kai pats žiūri tą filmą, tai matai vis savo klaidas. Tai turbūt pats bjauriausias dalykas yra. Ir galvoji, juk jau tu daugiau nebepakartosi. Ir nepadarysi, kad galėtum pataisyti jį. Nes filmus, kada stato tikri režisieriai ir aktoriai, juk jie dublius daro. O čia iš karto turi būti viskas iš karto padaryta. Tai nelabai išeina. O filmai, nu, daugiausiai jie yra dokumentiniai, bet kartu, kad būtų biškiai įdomiau, tai padarai ir vaidybinio šio to, tokių bent menkesnių tokių dalykėlių. Nes žmonėms įdomiau yra. Pavyzdžiui, kada filmavome Gaidžių pilį, tai tenai irgi kalbam apie Medeinę, tai labai įdomu vaikams parodyti, kad čia kaip Medeinė galėjo tuo metu atrodyti, kaip jinai mylėjo tą mišką, kaip mylėjo gamtą, kaip pergyveno dėl kiekvieno nukirsto medelio. Čia to tokia ir gamtos sauginė, ir gamtos meilė yra parodoma, ir per vaidybą yra. Ir įvedama ir dainos panašios tuo laiku, kada piliakalnė labai jau egzistavo. Čia vat toks trumpas filmukas irgi neblogai atrodo. Bet turbūt Šaukėnų turgaus tradicija turbūt pats toks buvo didžiausias superfilmas jau toks, kur daugiausiai reikėjo. Nu, žinot, vaidino 100 žmonių. Ir vis įvairiaus amžiaus žmonės yra. Jame irgi klaidų aš matau daug. Prašiau visų žmonių ir skelbime mes užrašėm, žmonės neteikit, moteris ypatingai neteikit apsivilkusios kelnėm. Tuo metu ne viena moteris nedėvėjo kelnėm. O dabar 100% beveik eina su kelnėtos, o čia mes filmuojam senovinį turgų. Tai žinot, kaip mes vargom su Snarskiu, aš jį užjaučiu, tą filmą sukant, aš jį labai užjaučiu. Nes reikėjo išvengti kiekvieno žmogaus, kad nepamatytum, kad tu galėtum pakelti aukščiau, kad nematytis būtų jos kojų. Turėjai, nu, tiesiog mūrinukus namus turėjai išvengti, kad jų nebūtų, nes tuo metu nebuvo, buvo tik tai mediniai namukai. Nu, vienu žodžiu, buvo labai, labai sunkus filmavimas. Buvo, bet, nu, visi džiaugiasi, kad jau bent toks yra. Ir svarbiausia, vat, per tuos visas tokias mizenscenas tokias reikėjo parodyti tą visą turgų. Tai ten turėjo būti vaidybos, nes reikėjo į tuos šūkčiojimus išmokti ir surinkti iš žmonių, kaip būdavo turguose šaukiama. Ir labai įdomu yra kiekvienam. Ir, nu,
Vaidino iš širdies, visi iš širdies vaidino žmonės. Bet ir entuziazmas susirinkti tiek daug žmonių. Labai teisingai. Ir ne vienas neatsisakė, kad aš nenoriu, aš nemokėsiu. Viena moteriškė sakė, kad aš užmirštu žodžius, aš negalėsiu, kaip man padaryti, aš jaudinuos labai. Sakau, ir užmirš, kiek tik nori. Labai bus natūraliai ir gerai. Na ir, žinot, visai neblogai, kad trupučiuką ir užstringa jai, kad ir ne tai pasako, bet vis tiek smagu yra. Smagu yra. Ir žmonės norėjo ir pasakai, kad turgu rodysim jau čia kultūros namuose, prisirenka vėl žmonių, nes jau daug iš jų išėjo napinti ir nebėra jau jų, nepakartos niekada. Ir aš galvojau, kad ką aš filmuosiu, ką aš užrašysiu, vaikščiodama po kaimus. Juk tie kaimo žmonės visi bus vienodai, ten viskas bus neįdomu. Bet žiūriu, kad kiekvienas kaimas yra savitas. Ir kiekvieno kaimo istorija yra vis kitokia. Vienas kaimas, gali sakyti, giminių kaimas. Pavyzdžiui, Spaudžių kaimas, tai grinai giminių kaimas. Ir jie neįsileisdavo per šokius iš kitų kaimų, niekas negalėdavo ateiti, to jau muštynės kildavo. Kiekvienas brangino savo kaimo merginas ir jie kovojo, kad nebūtų jų. Nu, tai vat yra, ir yra to įdomu dirbti su jais. Jie tokie nuoširdų žmonės visi, vaišingi labai žmonės, tikrai. Prisimenu, kaip mes ryte atsikėlėm, kai Zamalis vat filmavo Skeberdienę, Ščiglinskienę. Važiuojam rytą 5 valandą, prieš saulės tekėjimą mums reikėjo būti kaime. Ir norėjom išgirsti ir gaidžių giedojimą. Ir tekančią saulę pamatyti, ir tą rasos lašelį pagauti gamtoj. Nu, tikrai buvo įdomu. Ir žmonės kėlėsi 5 valandą. Ir svarbiausia, kad kiekvienas kaimo žmogus laukė mus su savo pasiruošusius staliukus. Žinot, kad taip turbūt nei klebonus nepriima, kaip mus priėmė visi. Tiesiog paruošta ant kiemų, vaišės, ką turi. Bet būtinai vat, pavalgykit, tai atsigerkit kavutės. Tai vat, taip nuoširdžiai priėmė kiekvienas žmogus šitą mūsų kompaniją jam žinimo. Nu, vat. Ir Vėžalių kaimą, mes sujungėm kartais kelis kaimus, kad būtų pigiau, kad išeitų filmas galbūt įdomesnis, net kelių kaimų tokį vieną renginį. Tai vat ir tas Vėžalių kaimas, kurį mes pavadinom Subatvakariu, Šventvakariu, atsiprašau. Tai irgi dalyvavo visi žmonės ten, ten ir papročiai, ir žaidimai, kokie buvo žaidžiami tuo metu, kokios dainos buvo dainuojamos. Šitam filmai tikrai yra ko pasižiūrėti. Ir mes padarėm ne tik tai dokumentinį tokį filmą, bet ir spektaklį padarėm, ir tą spektaklį rodėm ir kartu filmavom. Tai mes turim 2 tokį. Nu, kaip ir vaidybinis gavosi. Taip, vaidybinis gavosi, taip, grinai vaidybinis. Bet svarbiausia, kad čia buvo įjungta tai, kas yra mūsų paveldas. O čia juk tai ir buvo svarbiausia. To niekada nerasi šiandien. Kas buvo anksčiau ir tokie, kaip žmonės mokėjo linksmintis, kaip mokėjo
sutikti svečią, kaip mokėjo jie pradžiuginti ir jauną, ir seną, ir vaiką. Jie mokėdavo be jokių vaišių. Susisėsdavo sekmadieniais, šeštadieniais ant pievelės ir dainuodavo. Dainuodavo ir dainuodavo tol, kol jau reikėdavo eiti karvių melžti, kiaulių šerti. Vat, ir išsisklaidydavo tada visi. Kitą sekmadienį pas kitą eina žmogų ir vėl dainas. Tiesiog skambėdavo. Jeigu vienam kaime dirbdami dainuodavo, tai kitas kaimas atsiliepdavo su daina. Ir šitaip jie lenktyniaudavo ir būdavo smagu. O dabar išgirsti kaime dainuojant, tai yra... Beje, 20 metų turbūt jau praėjo nuo tų filmavimų, kuriuos čia minit. Kaip dabar tie kaimai yra, jie neišvažiavo visiškai į Angliją gyventi? Nu, žinot, kaip čia pasakyti, man labai liūdna vaikščiot po kaimus. Dėl to, kad aš neįsivaizdavau, kad mūsų kaimų beveik nebėra. Jeigu kaime, nu, yra tokių, kurių visai nėra. Net pažįstamai, užaugęs miškas jau, arba žolė iki pažastų auga ir brendi be tako, be kelelio visiškai per kaimą. Randi užkaltas langas, langos, durys užkaltos, mėtosi kur nors kokia sena kėdė išmesta nereikalinga. Tai koks nors gražus akmenėlis pamestas, vienu žodžiu, kaip po karo. Tuščia, tuščia. Kitur jau tie, kurie baigia nykti, tai kaime atrandi vieną, du žmonės. Jau mes skaitom, kad tas nykstantis kaimas yra, o jau jisai ant ribos yra. Arba vienam kaime randi jis jauną žmogų. Ir 5 vaikai auga. Nu, tai tada kažkaip net linksma gera, kad vat jau šitas gal užsikabins, gal tie vaikai čia apsigyvens, po kurio laiko užaugė. Jau kažkaip lyg gera darosi. Nu, yra ir kaimų, kurie auga. Bet tokių kaimų tikrai įvažiuoji ir linksma darosi, ir gera darosi. Pavyzdžiui, Puikiškės kaimės anksčiau gyveno tik tai 3 gyventojai. Šiandien jau 7. O, tai jau neprastai džiaugiesi, kad šitaip auga kaimas. Vat, Kalniškių, pavyzdžiui, kaimas irgi augantis yra, gražus, didelis, net gatvės yra. Ir ten piliakalnis yra pasididžiavimas Kalniškių žmonių. Ir atvažiuoja žmonės, eina, žiūri. Kažkaip tikrai malonu. Dar būtų, aš sakyčiau, labai norėčiau, nu žinoma, muziejininkas tai yra svarbiausias žmogus miestelyje, kuris apie viską žino. Ir ekskursijos būtų gerai, kad atvažiavę žmonės kreiptųsi į muziejininką ir jisai nuvestus ir vietoj galima tada būtų pasakot apie šitą piliakalnį. O tai labai įdomus yra piliakalnį. Bet to apie piliakalnius turiu sukūrusi filmus. Galima daugybę daryti visokiausių priemonių, pasinaudojant šitos piliakalnių filmukus. Bet čia ir Žemaitijos turbūt yra istorija atspindima jūsų filmuose, ne tik kad Šaukėnų krašto, bet vis dėlto Šaukėnai turbūt visada buvo niekas kitas, tik Žemaitija. Ar aš Žemaitija. Ir kaip čia pasakyti, Šaukėnai yra jau čiutne riba tarp Aukštaitijos. Ir eina, kaip Šiaulių miestas yra. Mhm.
kitas Šiaulių, viena Šiaulių pusė yra Aukštaitijos, kita Žemaitijos. Nu, yra tokios legendos yra. Taip, ir čia pro Šaukinus va toliau praeina irgi, ir yra toks pereinamasis riba, galima sakyti. Tai va tai ir už tai ir tų žmonių žemaičiuojančių Šaukinuose nedaug. Nedaug, tiesiog stengiausi ir į kiekvieną filmą įdėti tuos žmonės, kurie moka gerai žemaitiškai kalbėti, bent gabaliukus, kad būtų tas paveldas mums, kad nu, būtų gražu, arba kaip įdomu yra aukštaičiai pasiklausyti, kaip žemaitis kalba, žemaitiškai. Juk, per dainų šventės susitikdavo įvairių regionų žmonės ir taip vienas pro kitą praeinant stengėsi klausytis, kaip jisai kalba. Nu, suvalkiečiai, dzūkai. Taip, kiekviena. Ir labai įdomu yra. Ir toj pačioj Lietuvoje gyvenant nelabai susikalbėsi, nu jaunimas tai visas gražiai kalba. Taisyklingai lietuviškai kalba. Dabar aš nežinau, čia va tas, va, pažiūrėkit, čia va pas jūs, man atrodo, susivėlė, gal reiktų pataisyti va tą, va, ar čia taip turi būti, va žiūrėkit, va, va tas, va, čia, va, čia, toj, ne laidas, bet jūsų drabužis, aš nežinau, ar jis taip turi, va, da, gal mažiau dabar jisai, jo, nes aš nežinau, kaip turi būti, kad po to... Kad po to nebūtų, kad sakytumėt, kad suknelė kaip pas tą fotografą. Tai aš nežinau, ar čia idėja tokia ar tokia, gerai, bet nu, pasitaisim. Gerai. Dabar tą laidą dar biškį paslėpkim. Jūsų kūrybos pagrindas yra vis dėlto vienas dalykas visiem filmam, turbūt bendras, kraštotyra. Taip, kraštotyra, paveldas, gamtosauga. Vat šitie dalykai eina lyg raudona gyja per visus filmus. Bet jūs buvot biologijos mokytoja, kada jūs kraštotyra susidomėjot? Aš buvau ir biologijos mokytoja, ir geografija, nes mano institute buvo studijuota biologija ir geografija kartu per brūkšnelį. Tai taip, kad aš... Nežinau, aš labai domėjus. Kraštotyra jau nuo pat pirmųjų dienų. Ir kraštotyrinė medžiaga nori, nenori perduoti mokiniams. Vis tiek pažinėjai ekskursijas, eini ekskursijas, kaip tu nenueisi prie ežero ir nepapasakosi apie tą ežerą, kaip tu nenueisi prie gamtos paminklo medžio, kuriam gal apie 400 metų yra, kaip Gabriolės ąžuolas, pavyzdžiui. Taigi irgi įdomu yra vaikam. Turime tų Zajančiausko klevą, Zajančiausko pušį. Visi yra su savo istorijo ir su savo paveldu. Juk čia kartu vieno objekto nėra, jisai yra apipintas legendų, kurių pagrindas yra gal tiesos, nes tos legendos ėjo iš lūpų į lūpas, niekas tada nemokėjo rašyti ir jos yra lyg pakitusios, mes vadiname legendom, o iš tikrųjų tai gal ir yra tiesos. Tai. Kažkas gal tiesa, kažkas gal ne, prikuria tai, žmonės irgi. Prikuria, bet daugelis turi pagrindą ir dabar mokslininkai jau pripažįsta tai, kad čia ne vien tik pasakėlės yra. Nu, žinoma, yra apipinta, tai sakau, iš lūpų į lūpas eina, kūrybingi žmonės pasiklauso ir jiems atrodo, kad... O kaip jūs laikot, kada pirmieji jūsų kraštotyriniai darbai buvo? Nežinau, jūs publikavot kažkur, tai nežinau, mokykloje buvo eksponuojami, kas tai buvo, kokia kraštotyros forma?
Nu, mokykloje švenčių metu, pamokų metu, žinoma, buvo taip kalbama. Bet ir švenčių metu vaikai daug ką sužino. Pavyzdžiui, grybų šventė buvo, tai kaip nesužinos. Sužinojo ir kaip reikia saugoti tą gamtą, kaip reikia grybauti, kokiu būdu, kad parsineštų sveikus grybus į namus. Vat viską jie sužino. Miško šventės. Taigi per indėnus gali šitiek gamtosauginės medžiagos pateikti. Juk indėnai tai buvo gamtos vaikai. Ir gyveno be tos civilizacijos. Ir išgyveno ir pažino tą gamtą. Taip pat ir čia jie labai daug ką sužino per švenčių metu. Ir kaip reikia saugotis nuo vadų, kaip reikia orientuotis miške, kada paklysti, ką reikia daryti, kaip sužinoti. Jie išmoksta, kaip reikia nudauginti skruzdėlynus. Irgi skruzdėlynus daugindavo, paskui įdavom žiūrėti, kaip jos prigijo ar neprigijo. Nu, ta gamtos auginė tokia gyja ėjo jau mokykloj, mokinių tarpe. O muziejų šitą kada įkūrėt? 1999 metais. Jau yra 20 metų, kaip jisai yra įkurtas. Nu irgi čia sužinojau, kad jau Šaukinams yra besidomėdama kraštotyra, sužinojau, kad Šaukinams yra 500 metų jubiliejus. Tai seniūno Algimanto Šukio ir klausiu sutikusi gatvėj. Sakau, seniūne, tai kaip atžymėsim 500 metų jubiliejų ar ne? Nu būtinai, kaip atžymėsim. Reikia būtinai čia pakalbėti su visais ir darom. Nu gerai, sakau, tai dabar ką darom? Ar darysim kokį nors parodą apie šitą senovę? Ar mes kuriam muziejų? O kas įkurs? Sakau, aš. Jūs duokit patalpas tik tai. O jau tada aš buvau pradėjusi rinkti eksponatus muziejui. Ir gerai, kad turėjau gerą vyrą, kuris leido man tuos eksponatus laikyti kambarį savo. Ir taip nešdavau, kad kambarį tik ta kelias iki televizoriaus buvo praeiti, nes tada pultelių nebuvo, reikėdavo nueiti, užsisukti juos. Ir va čia taip gimė pirmoji užuomazga. O paskui, kai gavau jo patalpas, tai tada jau buvo labai gera, kad jau galėjau aš atsinešti čia ir pradėti tą. Bet jūs rinkot namuose eksponatus. Kodėl jūs tą pradėjot daryti? Galėjot, jūsgi į pensiją išėjot 87 metais, ar ne? Taip. Tai dar iki muziejaus tas buvo ilgas laikas ir ką jūs tą visą laiką veikėt? Turėjau verandą tokią, turėjau kambarį, nu ir nešiau viską. O paskui jau aš drąsiai pradėjau rinkti medžiagą, tai kur Šaukinuose gyveno, tai pasimdavau tačką, kaip jin vadinasi, nežinau, lietuviškai. Karutis. Karučiai. Va, su tais karučiais aš važiuodavau ir parsiveždavau visko nors rakandų, nes nešt buvo labai sunku viską. O paskui jau žmonės pradėjo mane, jau pamatė, kad aš jau noriu čia įkurti, tai su tais karučiais parsiveždavom, arba mane parveždavo,
Taip labai, labai noriai žmonės padėjo. Aš jiems labai, labai dėkinga esu. Ir kad pažvelgiu į kiekvieną daiktelį, į kiekvieną eksponatą. Tai čia yra ištisa žmonių istorija. Ne tik tai, kad daiktinė istorija, bet ir surinkimo istorija yra. Ir apie kiekvieną galėčiau pasakoti ištisas valandas. Arba vieną kartą ateina žmogus, nepažįstamas visiškai, sako, ar jūs esate Burdulienė? Sakau, taip. Tai jūs nuvažiuokit, sako, į Kriklių kaimą. Sakau, kur toks yra, sakau, aš tokio net nežinau. Sako, už Varputienų dar pavažiuosit, į Kriklius ten paklausit žmonių ir pasakys, nuvažiuosit, sako, tenai ir jums susiraskit kukanauzą. Sako, tada jis jums pasakys, ko jis nori nuo jūsų. Nu, nuvažiuoju, jis mane nusiveda prie klėties, o ta klėtė iš viršaus. Prikalta daugybė vinių ir ant kiekvienos vinies pakabinta po eksponatą. Ar jūs įsivaizduojat mano džiaugsmą? Kada aš pamačiau šitiek eksponatų, nežinojau, kaip atsidžiaugti. Kad aš jau iš karto vat, parvažiavusi šitiek turėsiu daiktelių. Net 26 daiktus parsivežiau. Tai jūs galite įsivaizduoti, kokį džiaugsmą aš turėjau. Labai. Ir tam žmogui aš labai dėkinga esu. Jisai klausinėjau. Man prižadėjot, juk jūs nepažįstat manęs visiškai. Nei aš jūsų mokinys buvau, niekas. Sako, žinai, kad man tokia nostalgija yra Šaukinam, ten mano močiutė gyveno. Tai sako, vat aš noriu padėti Šaukinams. O beje, čia įdomus dalykas dabar, jūsgi ne šaukeniški, o atsidavusi taip Šaukinams. Kaip jūs čia atsidūrėt Šaukinas? Aš jau dabar tikrai šaukeniški. Jau šitiek metų išgyvenus, tai jau Šaukinai čia yra mano jau. O kiek metų? Nuo 50. Daug. Daug. Čia mano vaikai gimė, čia aš pradėjau dirbti ir užbaigiau dirbti. Suradau naują darbą, įkūriau muziejų. Ir ne vien tik šitą muziejų, ir dar ir antrą padėjau įkurti muziejų Puikiškės kaime. Kada nors galėsim nuvažiuoti, būtų pasižiūrėti. Yra įdomus ten namas, labai įdomiai. Kaip pradžia, tai sakyčiau, gana graži. Kaip gražiai. Ir tam namui daugiau kaip 200 metų, nes grindys yra vienam kambarį sukaltos su mediniam pinėm. Tai jau vien iš to galima spręsti, kiek metų tam namui yra. O sakykit, 50-tėjo kitol, kur kokiose vietose jūs gyvenot? Turbūt Vilniuje studijavot, aš spėjau, ne? Ne, Klaipėdoje. Klaipėdoje studijavot. Klaipėdoje. Aš gyvenau, gimiau Stulbiuose. 5 metukų būnant išvažiavo tėveliai. Turbūt į Girdiškę, taip. Iš Girdiškės mokiausi
Skaudviliai 2 metus, 5-6 skyrių. Ten baigiau ir paskui iš Švėkšną atvažiavau. Tai Švėkšnai 5 metus išgyvenau, paskui Klaipėdui 2 metus. Čia kur mokėtės, taip? Taip. O tai užtekdavo 2 metų tais laikais? Taip. Buvo pirmieji buvo mūsų tokie, kai aš atvažiavau į šitą Užvenčio rajoną, aš buvau pirmoji, kuri turėjau diplomą. Taip, kad tuo metu pokaris buvo, tai žinot, kaip buvo sunku studentams studijuoti. Šaukinai Užvenčio rajonui priklausė, taip, buvo toks rajonas, Užvenčio ar ne? Užvenčio rajonas buvo. Ir tik tai vėliau jau perėjau į Kelmės rajoną. Atsidūrėjau Kelmės rajoną. O čia buvo kažkaip Paryžiaus komunos kažkas? Kolūkis, taip. Paryžiaus komunos kolūkis? Taip. Aha. O sakykit, Klaipėdoje jūs mokėtės, kaip vadinasi tą mokymo įstaigą? Mokytojų institutas. Mokytojų institutas. Kurioje ten vietoje buvo? Aš dabar Klaipėdoje gyvenu, man įdomu. Tai pasiimkit mane už anyną ir parodysiu. O kurioje ten buvo, kur maždaug? Dabar kaip čia pasakyti, Donelaičio gatvėje. Nu taip, žinau. Nu, Donelaičio gatvėje ir buvo institutas. Prieš jis ligoninę, kur prieš dabar skulptūrų parkas yra. Ambulatorija, priešais institutą, o čia institutas. Ir dabar man atrodo, kad ten... Menų fakultetas yra. O menų fakultetas ir ten choreografija studijuojama yra, dar kažkas, taip, režisūra, nežinau, vat šitą. O tada buvo tik tai mokytojų institutas. O kur gyvenot? Tam pačiam institutė, 3 aukšte buvo kambariai ir mes ten gyvenom. O sakykit dabar klausimas, Švėkšnoje, kai gyvenot, aš dabar pagal metus sunku man atskaičiuoti, Smetoną buvot, buvo Smetona iš Švėkšno atvažiavęs, ne prie jūsų buvo? Ne. Matyt, anksčiau gal, ar vėliau? Gal anksčiau buvo. Gal anksčiau buvo. Smetona buvo ar... Ar ne tik Šaukėnuose? Nu, aš turiu kino juostą, matot, kad jis buvo Švėkšnoje, ten lankėsi, kokiais 39-ais gal, nežinau. Tai aš dar gal negyvenau anksčiau ten. Ai, negyvenau. Ne, negyvenau. Galbūt ir buvo, bet aš jau tokios smulkios istorijos nestudijavau. Taip, kad... Šaukinuose beje čia irgi buvo straipsnėje vienam, kad filmavo kažkokią procesiją, broliai Motuzai senoje spaudoje buvo. Tai buvo pirmasis filmas, kuris buvo rodomas Amerikoje. Buvo Velykos ten filmuojamos. Velykos? Taip. Velykos filmuojamos buvo ir taip ir ten Margučiai. Su margučiais šaulės margino ir nešiojo vaikams šventoriuje tos margučius ir buvo nufilmuota. Jo ir berniukai buvo sanitarai, nešiojo skrepšelius ir ten vaistų visokių, ten turėjo vandenuko, pirmoji pagalba, gal kam nors bus bloga, tai padėdavo tie šauliukai su, kaip sanitarai buvo. Aš turiu įrašą Motuzo apie margučius, tai vat reikia nustatyti, ar ten Šaukinuose buvo filmuota. O, tai labai gerai, o aš turiu nuotrauką. O? Aš turiu nuotrauką. Tik nežinau, ar ten Motuzo buvo, ar ten buvo Buračio. To aš negaliu pasakyti. O apie Motuzą, iš kur jūs turite informaciją apie tą filmavimą? Ir to dabar negaliu pasakyti. Aha. Reikėtų dar archyvose pasižiūrėti pas save. Tai turiu, kitam kartui jūs turiu. Pasižiūrėkit pas save, o aš atsivešiu pas jūs tą įrašą ir pažiūrėsim, gal atpažinsim labai kokį pastatą. Gerai, labai gerai. Čia aš turiu tą nuotrauką.
Buračą buvau rinkusi, nuotraukytės tokias iš laikraščių, iš žurnalų, tai ten sudėjusios. Buračas dažnai čia užsukdavo. Nu tai jisai dirbo Šaukėnų filiale, Gutmoniškį, čia pat, už kokių 4 kilometrų maždaug. Ir mokykloje mokytoje po 2 metus. Tai taip, kad jo nuotraukų turėjo būti apie Šaukėnus labai daug ir, nu, ir nemažai jis turėjo. Nu, daug visko prišnekėjom, gal šiam kartu užteks, tik 45 minutės dar.